Piko metas Danijos sostinėje. Automobilių išmetamos dujos kasmet prisideda prie tiek europiečių mirčių, kiek žmonių gyvena Vilniuje. Once people got a car, they want to keep driving. Danijos mokesčiai automobiliams yra didžiausi Europoje. Tačiau jį kaip pagrindinę transporto priemonę renkasi 64% danų. Tikslas sumažinti anglies dvideginio kiekį nėra lengvai pasiekiamas, nes pusę oro taršos sąlygoja privačios transporto priemonės. Vis dėlto, Kopenhaga ėmėsi veiksmų. We make information for the consumer that they buy the correct vehicles. We had to push the car manufacturers to make more energy efficient vehicles. Skatinimas mąstyti prieš sėdant automobilį nėra vienintelė priemonė mažinant oro užterštumą. Vienas iš būdų paveikti vairuotojus yra apmokestinimas. Per artėjančius 3 metus Kopenhagoje bus įdiegta mokėjimo už įvažiavimą į miestą sistema. Ji jau veikia Londone, Stokholme ir Osle. We are giving people an extra opportunity to think about, do they really need to go in here with their car? Do they really need to make that particular trip? So we want to induce people to think about their use of car and minimize it. Naujojo mokesčio lėšos bus skiriamos viešojo transporto plėtrai. Vis dėlto, 42% danų prieštarauja įvažiavimo mokesčiui ir eismo centre apribojimams. I think it's going to be very expensive for a plumber like me that have to go inside and outside Copenhagen every day. There's no one from the government that have to help me with the expenses. Vairuotojas, kasdien važinėjantis į darbą Kopenhagoje, turėtų sumokėti 5,5 tūkstančių litų. Tiek pat kainuoja 460 transporto bilietėlių. Miesto savivaldybė šių išlaidų kompensuoti neplanuoja. Neaišku, ar mokestis prisidės prie eismo taršos mažinimo. Todėl Kopenhagoje ieškoma aplinkai draugiškų keliavimo būdų. Mieste įrengtas elektra varomo autobuso maršrutas. Taip pat konstruojamos 2 naujos metro linijos. Tikimasi, kad metro keleivių skaičius per metus išaugs 20 milijonų. Hopefully we can improve the quality of transportations. The overall target of Copenhagen is to provide passengers or people living here with so that every third voyage they make is by public transportation, every third is by personal transportation, that's bicycle or on foot, and only 1/3 by car. Tikslas ambicingas, nes viešuoju transportu kaip pagrindinė susisiekimo priemonė naudojasi tik kas 10 danas. Vis dėlto tai nedaro įtakos kainoms. Vienas bilietas Kopenhagoje kainuoja tiek pat, kiek 2 litrai degalų. Mieste populiarinamas ne tik ekologiškas viešasis transportas. Elektromobiliams netaikomi automobilių mokesčiai, taip pat jiems įrengtos nemokamos stovėjimo aikštelės. Važinėjant elektromobiliu išvengiama oro taršos, bet to kelionė kainuoja 2 pigiau nei važiuojant įprastu automobiliu. Everything here in the city needs to have some kind of transportation, so I think we should do it in a clean way and try to plan it. Kopenhagoje elektra varomo transporto tinklas su kiekviena diena plėtojamas vis labiau. Tai vienas iš ekologiškiausių kelionės būdų šiandien. And now it started. Geriausių miestų dviratininkams siekiančiai tapti Kopenhagai ypač reikšminga sumažinti anglies dvideginio išskyrimą. Nepaisant viešojo transporto priemonių pasirinkimo gausos, maždaug pusė Kopenhagos gyventojų kaip pagrindinė transporto priemonė renkasi dviratį, net ir lyjant lietui ar esant dideliam oro užterštumui. Taigi, kaip automobilių skaičiaus mažėjimas paveiktų dviratininkus? It's easier to cycle around when there are not too many cars, so it will discourage some potential cyclists from becoming cyclists if there are too many cars, because they don't feel as safe there. It's also there's air pollution with all the cars. Eismo keliama tarša didžiausia pavojų kelia miestuose. Transportas sąlygoja 15% vaikų susirgimų astma ir 1/4 širdies ir kraujagyslių ligų pagyvenusiems žmonėms. Limiting the air pollution, we are going to improve the quality of life, and also the number of people who are going to get cancer is going to be limited. Automobiliai miestui suteikia gyvastį. Tačiau norint išsaugoti transportą mieste, reikia imtis ekologiškų pokyčių.
Kopenhaga siekia mažinti oro taršą, tiekdama elektra varomą transporto tinklą ir gerindama sąlygas dviratininkams. Laikas parodys, ar Kopenhagai pavyks tapti ekologiškiausią pasaulio sostinę. Iš Danijos Asta Smagurauskaitė.